I told you I think that we made a mistake. Cause you and I, we lost our sight. It's all about giving time. So we can make it right without a fight. You know, no, no. Nu, manau, šiandien vis tiek nepraslysiu aš be lietučio. Nors naktį labai stipriai lyjo, žaibavo. Bet kai atsikėliau, viskas normaliai buvo. Bet kaip rodo, dar turėtų būti lietaus. Nu ką darysi, bus tai bus. Ir biškį gailiuosi, pražiapsojau aš tą vietą. Taip pat dar porą žmonių siuntė man dėl jos. Liberland. Atrodo, tai vadinasi Liberland. Tai čia yra tokia žemė tarp Serbijos ir Kroatijos, kuri niekam nepriklauso. 7 kvadratiniai kilometrai, kurie niekam nepriklauso, ir ten tokia, kaip gaunasi, free žemė, niekam nepriklausanti. Ir aš ją praplaukiau. O kame bėda, kad aš ją praplaukiau ir būčiau detaliau jums parodęs. Čianais jinai yra tarp Bezdan, tarp to miesto, kur atsiskaičiau, kur atsižymėjau, iki apatin. Taip va, kur čianais nakvojau, tai čia buvo ta diena, kai mane sustabdė policija. Tai va, tas žalias plotas, 7 kvadratiniai kilometrai, yra niekieno žemė. Ir čia pasiskaičiau faktą apie tą, čia taip įdomiai, to live and let live moto. Ir čia toks yra vienas bičiukas, kuris ir viską daugiausiai inicijuoja. Tai president jau net yra įsivadinamas. Vit Jedlička, tai jisai čia ir vėliavą sukūrė, ir kažkokius pinigus bando įvesti, ir pilietybės, ir panašiai. Labai daug neaiškumų, nes, na žinoma, aišku, bus daug neaiškumų, kai žemė yra niekieno, tai ten turi joje kaip viską nuo nulio padaryti, čia tas pats kaip Ameriką atrasti ir, nežinau, sukurti pinigus, pilietybė, žodžiu, ir visa kita, bet čia kažkiek sekasi, kažkiek nesiseka, nes tokių yra problemų, kad kaip ir serbai negali tą žemę įplaukti, nes ten jau buvo kažkokiai žmonių grupiai suteikta pilietybė, jie bandė įplaukti iš Serbijos į tą žemę, juos sulaikė kroatų policija, nes vis tiek jie negali patekti. Na, žodžiu, yra va tokių niansų su to žeme. Kad kažkas jie labai kesintusi, irgi nėra. Kažkaip jie, tiek serbai, tiek kroatai yra nutarę, kad okei, čia freedom žemė. Bet va, toks įdomus momentas kelionė, kai tu gali praplaukti niekieno žemę. Bet jaučiu, man irgi būtų buvo problemų joje išsilaipinti. Tai yra, čia tu jau tokių plan of administration, žodžiu, public reactions. Nors dabar pagal Wikipedia population 0 gyventojų. Bet net ir savo calling kodą turi, nu žodžiu, tokį įdomi, va toksai taškelis. Bet tas Jedlička čia rašo, kad irgi kažkaip kaip ir pasisavino tą žemę. Čia yra tos biški informacijos, bet labai tokia miglota. Daug neaiškumų. Nes tas pats Jedlička irgi ten, čia kaip rašo, buvo sėdėjęs, gavęs parų, kad tenais nelegaliai plaukė į tą salą. Na, žodžiu. Ir šie, pavyzdžiui, rašo access. Croatian authorities have frequently blocked access to the area since to the beginning of May 2015. Tada, ta, čia nice free šalis,
niekino žemė. Nu, toksai. Nežinau, kad tokie dalykai gali dar būti pas mus Europoje, ne kažkur ten vandenyne, kažkokios salos, kur dar niekam nepriklauso, o čia va, atrodo, kaip ir viskas civilizuota, viskas pasidalinė po antro pasaulinio karo tvarkingai, bet nu va vis tiek, dar tokių va vietų atsiranda pasaulyje. Kablelis 9 km per valandą. Toks dabar Vėžlio greitis. Toks upės greitis. Nors kai taip sėti, atrodo iš viso nejudi. Jo, 1.9, 1.7. Nu štai, susipažinkite su Wilsonu. Nu, Wilsonas dabar nebe vienas keliausio su Wilsonu. Padariau šukuoseną viską, čikipiki, turi savo vietą. Naparnikas. Irklo jam neduosim. Galės prižiūrėti, kaip aš irkluoju. O jeigu jums patiko tas filmas prarastasis, tai nepamirškite paspausti subscribe, nes dabar ir pas mane va draugužis bus. Dabar kaip tik pasiskaičiavau ir atsiminiau, kad lygiai prieš mėnesį laiko aš atplaukiau į paskutinį Vokietijos miestą pasau, iš kur mane pasiėmė Saulius ir turėjome tenais du laisvadienius pas jį namuose. Tai jo, va prieš mėnesį laiko aš tik užbaigiau Vokietiją, o dabar va per mėnesį laiko įveikiau Austriją, Slovakiją, Vengriją. Ir dabar va irkluoju Serbijos ir Kroatijos pasienio. Tai jo, Vokietija ilgai buvo su tom visom ir užtvankom, ir akmenim, išdžiūvimais. Buvo nelengva. Dabar viskas daug greičiau einasi, ypač va kaip šiandien pradedi nuo 7 ryto ir kluotai iš viso čionais. Labai gerai tie kilometrai renkasi. Ir vakar reiškia, kai vakare sumontuoji vlogą,
tada ryte nieko nebelieka daryti, tik tais pavalgyti ir pradedi rikluoti. O jeigu ryte montuoji, dar vlogai kelti į YouTube, nu, užtrunka. Ir tai dabar internetas nėra visur geras, tai stengiuosi nakvynės vietos dabar rinktis arčiau kažkokių gyvenviečių Serbijoje. Nes tai buvo visiškai nutolt nuo miestelio ir lysti į miškus, tai bus arba 3G arba Edge'as. Tai aš su tokiu internetu neįkelsiu vlogo. Man reikia va kažkur arčiau pastatų, namukų, kažkokių kaimelių, gatvių, tiltų, tada būna geresnis internetas. Tai reikia vis tiek laikytis arčiau žmonių, jeigu nori išlaikyti daily contentą YouTube toliau. A ne, Vilsonai? Ta pati policija, o čia nais laksto visur, eina savo. Čia man kažkur prasmukti į kruatus, tai būtų reikalų. Ne taip ir paprasta. Debesys neaukėsi. Čia jaučiu gausiu lietučio. Ką, pradėjo lyti, neišvengiau lietučio, tai teks biškį per lietų pariklotų, bet jau yra pusė šešių, tai labai daug neirkluosiu, jau nemažai kilometrų surinkęs, reikia susitvarkyti striukį, kad man po to po sijonų nepribėgtų. Ir plavau. Biškį bijau, kur jau galėčiau apsistoti, nes visur miškai, tokie brūzgynai, visiškai jokio prieėjimo. O vakarėje vėjas dar laikosi, iš dalies labai gerai dėl vėjo. Ir debesys dar tokie, kurie nežada saulutės. Saulutė tik pasirodys, prasigėdrins naktį. Bet radau štai va tokią stovyklavietę. Visai faina. Ir svarbiausia, kad čia yra pakilę, nes iš dalies iki va šitos zonos, iki šitos altitudės apskritai viskas yra molis, todėl kol kas dar yra sudėtinga surasti stovyklavietę po potvinio. Atsimenu tada, kai aš buvau išsigandęs čia neapsiems, tai va dar nuo to laiko tas molis laikosi ir nėra taip lengva susirast, kur apsistoti sausai, nemolinai ir panašiai. O šitą stovyklavietę tokia aukštesnė. Čia visko yra. Ir laužavietės dvi, suoliukai, kažkokie apeigų, nežinau, rakandai. Tikiuosi, čia nais nepabėgėlių stovyklavietė. Nu, bet apie visą teritoriją panašu, kad nėra jokio privažiavimo
iš miško, tai vadinasi, čia nais bus žvejų padaryta. Tik tais vienintelis kelias tai yra per vandenį. Tai manau, čia apsistosiu, o dėl ko sakau dėl vėjo, nes nėra uodų. Geras vėjas, dar nelyja. Ir ne vieno uodelio, tai žiauriai smagu, nes jeigu nebūtų vėjo, būtų štilius, tai čia tai va būtų. Tai manau, kol tą nelietingą laikotarpį reikia išnaudoti. Vis dar gali pradėti lyti, o vėjas gerai. Lauke pasikepsim, pasišildysim konservų. O ir tojau bus geras oras. Poryt irgi ir už poryt bus geras. Ir šiandien mano sąskaitoje yra arba 53, arba 54 kilometrai. Tai va, visai neblogai, turint omeny, kad dar net 7 nėra. Jo, bet jau stoju, jau užtenka. Jaučiasi, kad nuo 7 ryto va, iki pusės 7, tai beveik 12 valandų. Na, aišku, dar pietus, bet šiaip visai normaliai. O Vilsono tai paliksim baidariai. Tai buvo baidarė saugo. Lėva bomba tas Vilsonas. Nu va, kažkokia sriubytė, ar čia tušonka, nesuprasi, į trasą. Šildomės. Na, dabar jau yra po 8.12 tau vėlų. Tai prasme, jau tamsu. Tokiu metu jau negerai stoti, reikia anksčiau, tikrai anksčiau. Tai dabar kol kas optimalus laikas yra sustoti 7 vakaro. Tai per valandėlę va čia įsikuri, apsikuiti, pasistatai, pasitari valgyti. Ir viskas. Miški vėjuko dar yra, tai uodų nedaug. Tas ir gelbėja. Nes tie uodai taip lemo čia. Reikėtų šį pasigūglinti, kada čia tas sezonas baigėsi jų. Bet kažkaip įtariu, kad iki pat kelionės pabaigos čia jie mane kapos. Nu, nes sakė Deltoj, jau Ukrainoj, pačioj pabaigoj. Ten dar kažkokie netni uodai, kažkas kitko yra. Kur ten normaliai sega ir ten kalba eina apie rudenį, kad jų rudenį daug yra. Tai kas ten yra, neįsivaizduoju. Bet ir ne maškaratos musytės, kažkas kitokio yra. Nu tai matysim, žodžiu. Lesa, kas tik gali mane. Gerai, šaika, einu aš valgyti, jums gero vakaro. Ačiū, kad prenumeruojat. Tikėkimės, jūsų bus tiek daug, kiek čia nais visur aplinkui uodų. Čiau.